Tai mano vardas Dominikas, aš esu Candy Pop, saldumynų parduotuvių, vienas iš bendraminčių ir įkūrėjų. Candy Pop iš esmės yra vieta, kuri greuna iš ankstinį žmogaus įsitikinimą arba apskritai stereotipą, kas iš tiesų yra saldumynų parduotuvė. Tai visa mūsų idėja, kurią galvojame su Dovydu, kuris dabar yra ne tik mano brolis, bet ir kolega, tai buvo sukurti saldumynų parduotuvę, kurioje viskas būtų kiek kitai. Tai pradėjom nuo mūsų prekinio ženklo, nuotaikos parduotuvėje, joje skambančios muzikos, to pačio interjero, baigiant dviem svarbiausiais aspektais, tai yra asortimentas, kuris turi būti įdomus ir kokybiškas, bei žemos kainos. Mes jau labai daug metų dirbame šitoje rinkoje ir per daugybę metų sugebėjome susikurti platų pažįstamų tiekėjų ratą ir bendradarbiavome su tokiais gamintojais iš tokių vakarų Europos šalių kaip Šveicarija, Belgija, Prancūzija, Vokietija. Daugelis mūsų asortimento pastoviai keičiasi ir yra todėl, kad mes perkame vienkartinius pasiūlymus iš gamyklų. Tai pozityvi mūsų darbo dalis turbūt yra ta, kad šiaip iš esmės saldainiai patys yra pozityvus ir žmonėms kelia geras emocijas. Bet kita medalio pusė yra ta, kad žmogus atėjęs į mūsų parduotuvę dažnai priskrauna pilną krepšį saldumynų ir atėjęs prie kasos pamato vieną ženklę sumą. Tai jie būna labai maloniai nustebinti, jie džiaugiasi, grįžta pas mus ir tai yra ta pozityvi dalis, dėl kurio mes norim ir toliau tęsti šią veiklą.